Labas vakaras, jeigu žiūrėdami panoramą kažko nesuprato, tai dabar dviračio žinios jums viską paaiškins. Sveiki, atleiskit, bet pradėsim nuo pasipiktinimo. Nu, tik primenu, kad neapykantos kalba dabar nusikaltimas. Gerai, pakalbėkime apie nusikaltimus. Kokia šiandien diena pagal Grigorijos kalendorių? Gerbiamo Grigalijaus. Tai birželio pirmą. Vasaros pradžia. Dar žinoma, kaip tarptautinė vaikų gynimo diena. Ir nors jau vakaras, bet aš kažkaip negirdėjau, kad būtų vykęs Vingio parke vaikų gynimo maršas. Ar čia kažką praleido? Ar tai čia nenusikaltimas, aš paklausiu jūsų? Jis turėjo vykti. Aišku, turėjo, čia vaikų gynimo diena. Šeimų gynimo maršas tai jau vyko, o vaikų ką mes neginam? Nu, yra įvairios gynybinės taktikos, tai maršas viena iš jų. Aš va šiandien specialiai ėjau į Vingio parką ir netgi iš mokyklos Surskiuką pasiėmiau. Ir jokio gynimo maršo ten nebuvo, nemačiau, ten buvo tik tai visokie bėgikai, paspirtukininkai. Ir kas ten dar būna? Šunius, kur vedžioja, ir ką klaunę renka. Nu taip, bet tai žiūrėkit, gal niekas tų vaikų nepuola, tai gal nuo nieko ir jų ginti nereikia. Vaikų nepuola? Mūsų vaikai yra amžinam pavojingam pavojuje. Ir šiais laikai tas pavojingas pavojus išsupa mūsų vaikus iš visų keturių pusių baisiom keturiom raidėm. Tik nesakykit, kad LGBT. KTCB. Karantinas, telefonas, cukrus, barnavernit. Keturi apokalipsės raiteliai atjojantys mūsų vaikų, o mes abejingai nekreipiam dėmesio jokio. Ir jokio maršo nėra. Nu taip, vaikų gynimo maršo šiandien nebuvo, bet vakas buvo. Lietuvoje steigiama apie simptomių gėjų draugiją. Daugiau informacijos nėra, nes tai gėjai, kurie nesireklamuoja. Premjerė Šimonytė rado, kaip susikalbėti su Europos lyderiais. Kalbės šokio kalba. Populiariausia šios vasaros atostogų kryptis – cigarečių kioskai Belarusijoje. Pavyzdžiui, gal jūs turite pažįstamų gėjų? A jums kam kyla kažkokie vidiniai klausimai? Ne, aš noriu susipažinti su gėjim, kuris nesidemonstruoja ir nesireklamuoja. Pas mumis tautininkų šeškinės skirelio aktyvistų homofobai pažįsta bent po vieną tokį gėjų. Aš va toks likau vienintelis, kuris nepažįsta. Tai iš kur jūsų protautininkai žino, kad ten gėjus, jeigu jis nesidemonstruoja? Nu tai matyt kažkaip slapčia, nu tai kai būna viens ant vieno, nu kai nieks nemato, tai ir išsiaiškina tada. Labas vakaras. Čia Landa su Rūta laida, kuriai nesvarbu, kelinta valanda. Mes vis tiek ateisime į jūsų namus, kad papasakotume istorijas, kurių jūs neprašėte. Šiandien bus laida, kuri nepaliks abejingų, laida, kuri sukels daug kalbų, daug pykčio, bet ir daug palaikymo. Kaip jūs supratote, šiandien laidoje parodysime tikrą gėjų, tačiau ne šiaip eilinį gėjų, o gėjų, kuris nesifišuoja, nesidemonstruoja ir nesireklamuoja. Aš net jo vardo šiandien jums neatskleisiu, nes jis nenori demonstruotis. Labas vakaras, gėjau. Labas vakaras. O, jūs man kaukės neduosite? Nuo viruso? Ne, nuo demonstravimas. Nu, aš galvoju, gal kokią fantomaso kaukę uždėsit, balsą pakeisit, nu aš nenoriu demonstruotis. Sakykite, prašau, kodėl jūs slepiate savo homoseksualumą? Šiaip aš neslepiu. Aš tiesiog nesidemonstruoju ir nesireklamuoju, nes aš būnu saugėjum namuose. Vienas, nes šiaip mūsų blokiniam name aš vienintelis. Ir man atrodo, yra seniai žinoma, kad tobulas yra gėjus, yra toks gėjus, kuris sėdi namie, užsitraukia su žuolaidas ir tyliai kenčia. Geriausia, jeigu dar jis yra įlindęs į spintą. Tai jūs ir esate toks gėjus? Taip, aš stengiuosi. Ir tiesą prisipažinsiu, vieną kartą buvau ten įdėjęs skelbimą į tokį, asmeninį skelbimą, į pažinčių tokį, žinot, noriu skilti, noriu susipažinti. Nu, čia laikraščiai, atsimena dar tokie laikraščiai su skelbimais buvo. Sakykite, prašau, ar šiuo metu turite draugą? Ne, dėja neturiu. Pametėt? Ne. Bet jeigu aš jau turėčiau tą draugą, tai, čia žinot, tai būtų čia kaip demonstravimas. Jis tikrai vis tiek ir kaimynai pamatytų, kad pas mane namuose draugas lankosi. Gal net nakvoti liktų. Nu, bet aš nesireklamuoju, tikrai, vat, gyvenu vienas. Tai kaimynai nežino, kad jūs esate
Gėjus? Nu, žinote, čia yra labai sunku pasakyti, nes... Aišku, jeigu kaimynai paklaustų, tai aš aišku pasakyčiau, kad jiems, kad taip, aš gėjus, taip. Aš neslepiu savo orientacijos, bet jie nieko neklausia, o aš nesidemonstruoju. Žinot, pas mus Kaune, tai jeigu nori pasidemonstruoti, tai tu demonstruok automobilį, tikrai, o ne homoseksualizmą. Va tokios pas mus yra dabar tradicinės vertybės, ne? Transporto priemonė svarbiau už orientaciją. Lada. Jūs esate gėjus iš Kauno. Sakykite, ar dalyvausite gėjų parade Kaune? Ne, tikrai nedalyvausiu, nes tai iš tikrųjų tai jau irgi būtų demonstravimasis, bet ką galiu pasakyti, kad Kaunas tikrai yra labai draugiškas gėjams miestas. Tikrai? Tai žinoma. Pavyzdžiui, o jūs girdėjote tokias istorijas, kaip Kaune yra gėjai mėtomi nuo tilto į upę, kaip neįleidžiami į funikulierių, arba va, kaip gėjų būtųsi, yra išjungiamas karštas vanduo? Ne, negirdėjau. Taip. Todėl, kad tokių istorijų nėra, nes Kaunas tai yra draugiškas gėjams miestas. Juk net pagrindinė miesto gatvė, jinai vadinasi Laisvės alėja. Nu, žinot, beveik kaip Laisvės partija. Ir tas dar nuogo to bičiuko, nu, žinot, su pimpeliuku prie Žilinsko galerijos. Argi tai ne miesto dovana gėjų akims? Nu, iš tikrųjų čia ne Vilnius. Tikrai Kaunas yra ne Vilnius, kur nuo žaliojo tilto buvo nuversta skulptūra, vien dėl to, kad ten du vyrai glaustėsi. O jums kartais nekyla noras tiesiog išeiti į miesto aikštę ir sušukti? Aš esu gėjus. Aš tiesiog toks esu. Aš toks gimiau. Priimkite mane tokį, koks aš esu. Oi, ne, ne, tikrai, ką jūs toks noras tikrai man nekyla. Ir... Matot, kas yra, aš bijau viešo kalbėjimo ir scenos. Nes, ne, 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 žinokit, tikrai, aš ką aš galiu pasakyti per savo patirtį, kad... Tikrai ne visi gėjai yra artistai. Ir ne visi artistai yra gėjai. Tikrai. Nu, matot, aš nemėgstu tiesiog demonstruotis, nes man yra ir taip sunku. Sunku gyventi gėjus gyvenimą, ar ne? Taip, sunku, tikrai sunku, nes dažnai prie manęs prieina homofobai. Ir kabinėjasi, užgaulioja, turbūt. Ai, ne, ne, atvirkščiai, jie fotografuojasi, jie gyria, dėkoja. Dėkoja? Už ką? A, už ką? Tai už tai, kad aš nesidemonstruoju ir gyrė, kad nelendu su vėliavomis ir aukštakulniais į viešumą. Sako, maladiec, va toks ir turi būti gėjus. Nu tai, žinot, va, kad tokį gėjų galima net toleruoti iš tikro. Nu, visai ten man gražiai kalba. Žinot, visi homofobai turi pažįstamą gėjų, a ne? Kuris nesidemonstruoja. Tai va, aš čia, čia aš tas gėjus. Tai jūs esate tas gėjus, kuris pažįsta... Daug homofobų, ne? Taip, nu, taip gavosi iš tikrųjų, nes, pavyzdžiui, net Jozaitis ir Sinica kvietė, nu, įstoti jų partijas. Aišku. Kurį pasirinkote? Likau namie. Nu, kam čia reikia iš tikrųjų demonstruoti savo politinės pažiūros, žinot? Asmeniniai dalykai turi likti už durų, už užtrauktų užuolaidų ir geriausia spintoje. Nu, tik bėda, kad nusifotkinęs su manimi homofobai, visą laiką dedas nuotraukas į Instagramus, su grotažyme normalus gėjus. Nu, tai išeina, kad aš vis tiek demonstruojuosi, kad aš gėjus. Gerai, na ir paskutinis klausimas. Kaip jūs manote, ar reikėjo priimti partnerystės įstatymą? Kaip gėjus, kuris visiškai nesireklamuoja, aš labai norėčiau, kad Seimas imtųsi reklamos įstatymu. Kad būtų visiškai aiškiai reglamentuota, kas laikoma homoseksualumo demonstravimu, o kas yra nelaikoma. Ačiū, gerbiamasis gėjau, kad sutikote su mumis taip atvirai pasikalbėti. Na, o kitoje laidoje kalbinsime verslininką, kuris atidėjo mokesčių mokėjimą, gavo valstybės subsidiją, tada nusipirko jachtą ir dabar atvirai demonstruojasi. Noriu paklausyti, kada laida rodys? Čia tiesioginis eteris buvo. Sustok traukinį. Nu jo, čia kad grįžčiau namo, žinot, kad ai, niekas neatkreiptų dėmesio, tai tokį turiu, vat, ai, žinot, pasinerį į masę, iš karto į pilką masę, visi vienodi. Didžiausios jums sėkmės. Adios. Aš žinau, politologų bendruomenė dabar visur apšė ir nežabotai diskutuoja, kas galės būti vietoj Šimašiaus, kai Šimašiaus jau nebebus Vilniaus meras. Tad mes įsijungiam į diskusiją, vakar rodėm laimingo Zuoko parodiją, kas nematė, tai gali mediatekoj susirasti, atsisukti, pasižiūrėti. Ir mes padarėm lygiai tą pačią klaidą, kaip ir visi apžvalgininkai. Nuėjom lengviausiai keliu.
Nuraškėm žemiausiai kabantį fersiką. Kaip suprasti? Nu, padarėm skubotą išvadą, kad ne viena partija neturi žmogaus, kuris turėtų įdirbį Vilniuje, todėl patikėjom, kad tai šansas yra Zuokui. Nu, bet tikrai, nu, negi nėra tokio politiko, kuris turėtų įdirbį Vilniuje. Du žodžiai. Rolandas Paksas. Tai dabar Seime kaip tik gerinamas dokumento tekstas, kad Paksui būtų leidžiama kandidatuoti prezidentus. Vilniaus mėru tapti yra šansai didesni, nauda didesnė ir niekam nereikės po to už skolas išrašinėti Lietuvos pilietybę. O tai Paksas būtų geras Vilniaus mėras? Nu, Paksas buvo du kartus Vilniaus mėru, reiškia, patirtis yra. O pasiekimai, kai Paksas buvo mėru, nu, tai jie kalba patys už save. Kokie pasiekimai? Paksas antrą kartą mėru tapo 2000 metais. O kas įvyko dar 2000 metais, klausiu aš jūsų. Teisingai, 2000 metais LKL čempionatė pirmą kartą čempionų tapo kas? Lietuvos rytas. Pirmą kartą istorijoje. Čia Pakso nuopelnas? Nu, kodėl Paksas su Valinsku, su Vainausku yra pašeidienai draugai? Nu gerai, bet čia kai antrą kartą Paksas buvo Vilniaus mėru. Sakykit, prašom, kai mėru buvo pirmą kartą? Tada ėjo 1997 viešpatės gimimo metai. Metai įėjo į istoriją, kada buvo pirmą kartą klonuota avytė dolė. Pirmas žindolis klonuotas iš žmonijos istorijos. Nu, čia visai grybą supjovėt, į lankas nuvažiavot. Koks čia ryšys tarp gerbiamo Pakso ir klonuotos avytės dolį. O tai įrodo, kad Paksas Vilnių valdė didelių permainų ir mokslo proveržio laikais. Plius, suteikia vilties, kad ir Rolandą galėsim klonuoti. Nu, negi tikit, kad vilniečiai išsirinktų Paksą mėru. Tikiu. Tikiu, kad valdžios merkinės piramidos viršuje yra užrezervuota vieta ir ten yra laukiamas Paksas. Jūs pats jį pripažinot, kad nelabai daugiau kam yra tapt Vilniaus mėru. O Zuokas? Paksas grėsės už Zuoką. Zuokas tik svajoja apie avialinės, o Paksas pats valdo lėktuvą. Zuokas pardavė namus ir dabar dzindziliukas, nieks nežino, kur jis dabar randosi ir harčiavojasi. O Paksas, nu, Paksas, nu, namas stovi ten, kur stovėjas. Dailus, visas, apkamšytas šitais akmenais, po kuriais auga žalieji krapai. Ir tu jomis apaugęs, taip, antakalnis, taip. Nu, bet jeigu alternatyvos bus tik tai, Zuokas ir Paksas, tai ar netek Šimašiui persigalvoti? Mauzeri, žiūrėjot savaitgalį kino apdovanojimus valdovų rūmuose? Nu, aš tiesą pasakius prisipažinsiu, kad nu, nelabai lietuviško aš to filmų žiūriu. Ir aš nežiūriu. Bet apdovanojimus žiūrėjau ir turiu pasakyti, buvau labai nusiminęs. Apdovanojimą už garso takelį būtumėt davęs kitam filmui? Nusivylęs Šimonytės šokio. Ai, ten, kur jinai atseit su tokia nematoma gitarą groja. Nu jo, tas gitarinis šokis nematomas, tai jau galėtų ką nors ir kitą sugalvoti. Jau paseno po pirmo prezidentų rinkimo turo buvo. Reikia kažką naujo prigalvoti. Prašau, tai vadinasi, norite išmokti šaukti. Taip, kaip per kino apdovanojimus su operatoriumi Mikutė nustovėjome ant scenos ir šokome, supratau, kad žinau tik du šokio žingsnelius. Šitą. Ir dar šitą. Trys dalykai. Pirmas dalykas. Vat šitas tai nėra šokio žingsnelis. Tas antras irgi nėra šokio žingsnelis. Ir apskritai žinote, ką jūs darote, tai yra labiau šokas, nei šokis. Na taip, tai todėl ir atėjau pas jūs. Noriu išmokti keletą Europos šokių. Šiuo metu Europos parama mums labai reikalinga. Todėl, jeigu žinot, nepavyks ko nors įkalbėti paprastą kalbą, tai bandysiu šokio kalbą. Puikus planas. Visi žino, kad šokis yra diplomatinis ginklas. Atsimenat, kaip Putino šokus su Austrijos užsienio reikalų ministrė per jos vestuvės? Na, pradžiai būtų gerai, jei Putinas nepriverstų mūsų šokti pagal jo dudelę arba balalaiką. Pradėkime nuo kaimynų lenkų šokio Krakovekas. Taip, šiaip tai turėtume žinot, kad pati garsiausia, populiariausia pora Lenkijoje yra ne Liolikas ir Bolikas, o Krakovekas ir Varšavkė. Sekite mano judesius. Ta, ta, ra, ta, ra, ta. Ir čia labai yra svarbu. Svarbiausias dalykas yra kojos. Ta, tam, tam. Ir dar kartą. Ta, ta, ra, ta, ra, ta. Hop, hop. Stop, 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 stop. Žinot, padarykite paslaugą sau ir Lietuvos užsienio politikai. Niekada nešokite Krakoveko su Lenkais. Žinot, be Lenkų irgi geriau nešokit. Tai kad su Lenkais mes sutarėme dabar, esame susigruoję, net ir šokti nereikia. Vengriškas šokis. Dabar Vengrija bando flirtuoti su Rusija. Ane? Jūs turite mokėti jiems įsiteikti. Šitame šokė taip pat yra svarbiausia
kojos. Kai pajusite ritmą, prisijunkite. Stop. Žinote, vis dėlto galbūt vengrų šokį palikim vengrams ir bramsui. Gal vis dėlto atsitraukime nuo Višegrado šalių? Graikijos šokis ir takis. Paprastas, lengvas, aiškus ir labai malonus. Svarbiausia, pasiduokite nešamai muzikai. Ir, kaip ir čia, svarbiausias dalykas yra kojos. Štai. Man visai patiko geras ritmas. Tik gitaros galėjo stipriau pjaustyti. Feta, jūsų šokimo manera. Bandykime kitą šokį. Kol Prancūzijos prezidentas Makronas nesugalvojo šiltinti santykius su Rusija, turite išmokti svarbiausią prancūzų šokį. Manote, kad Makronas gali šiltinti santykius su Maskva? Nu, matote, viskas, kas yra susiję su Maskva, prancūzams labai šalta. Nuo 1812 metų. Tai koks yra tas svarbiausias prancūzų šokis? Žinoma, kankanas! Dar Obamas Baraka žavėjasi šiuo šokiu ir pavertė jį savo šūkiu. Yes, we can! Kaip tas sako, jie kartokit mano judesius. Ir šiame šokėje, aišku, yra svarbiausia kojos. Ne, svarbiausia, kur kojus baigėsi. Žiūrėkite. Stop. Šitaip aš prancūzų tikrai neviliuosiu. Jums netinka? Klausykit, o mes net nepriėjom prie purvinų šokių. Nereikia purvinų šokių. Ką, net lambados? Stop. Nei lambados, nei makaronios. Tada... Tverkingo irgi nedarysiu. Žinote, premjerė, gal geriau jūs visai nešokite tų europietiškų šokių, todėl... Nevažiuokite į Europos vadovų tarybą. Tegul važiuoja Nausėda. Nu, žinot, kai jis eina per ištiesą kilimą, atrodo, kad šoka. Nepykite, bet jis juda geriau už jūs. Ir nenusiminkite. Diplomatijoje svarbu ne tik šokis, bet ir kiti dalykai. Nu, pavyzdžiui, sugebėjimas išgerti dar po vieną. Gerbiamas Sūrski, kaip atsvertinat vyriausybės planus? Jūs kelit manęs vieną kartą manęs neklausinėti apie politiką. Nu, jeigu mes jau esam persijungę į nacionalinio transliuotojo eterį, tai klausimas būtų, kaip pats pageidautumėt būti paklaustas. Vat su sąlyga, kad už lango dabar yra birželio pirmoji, kas reiškia, kad prasidėjo kalendorinį vasarą, tai jis galėtumės manęs paklaustyti, kokie mano vasaros planai. Nu, gerai, tarkim. Sūrski, kokie būtų jūsų vasaros planai? Oi, neklauskite. Jokauju. Mano visus vasaros planus galima būtų aptarti, apibūdinti vienu vieninteliu žodžiu – Baltarusija. Baltarusija. Ar aš čia gerai išgirdot? Ar Sūrski, ko jūs tenais dabar esat nematę? Sužinokit, kad senelis Stribas per žinias išgirdo, kad Lukašenka įsileis lietuvius norinčius pasiskiepyti Sputnik vakciną. Ir vat nuo to laiko nuo mano senelio burnos, nuo jo veido, nenueina šipsena, kuri yra tokia daily gyvsidabrio amalgamo blombus spalvos. Tai važiuosit į Belarusiją skiepint savo senelio. Neišvengiamai taip, kas 3 dienas visą vasarą. Sūrski, bet aš pripažinsiu, kad nesuprantu dviejų dalykų. Klauskit, viską paaiškinsiu. Nu, pirmas dalykas, aš visiškai nesuprantu, nu kaip galima skiepytis rusišką vakciną. Ir dar Belarusijoje, jūs man nieko neaiškinsiu, niekaip negaliu, nesuprasiu, nei kaip, neprokur. Nu, kaip norit, kas yra tas antras dalykas, kuris jums neduoda neramybės?
Nu, a ko ten dabar į tą Belorusiją vis važiuoti kas 3 dienas? Tai Sputniko vakcinai užtenka vienos dienos, nes ten per kartą, per vieną kartą tą vakciną suleidžia. Metat, mielas naivus peliuk, vien dėl senelio man tarabašintis kas 3 dienas iki Baltarusijos sienos yra, aišku, menkas ekonominis interesas. Bet jeigu aš iš ten grįžčiau, ten nešinas keliais blokais baltarusiškų cigarečių, tai čia jau čiučiutį jau yra ir pelningiau. Pradedu patys suprasti, kad skiepas tik tai priedanga. Jeigu skiepas Lukašenka yra tik tai priedanga, tai nu kuo aš geresnis, nu blogesnis tada? Jums gal citramoną reikia? Jis ten, žinokit, ir geresnis, ir pigesnis yra Baltarusijoje. Ačiū. Man galvos neskauda. Tai gal tada patį baltarusiški degalai domina? Gerbimas Sūrskį, jūsų patie žinė, aš dar kartą pranešu, kad aš neturiu asmeninio automobilio. Tai kai neturi degalų, tai kam jums automobilis? Pirkit iš manęs degalų, tai pas jūs ir sekventualiai atsiras. Ir auto, kad mašina. Duokit avansą. Sūrskį, aš jūsų spekuliavimuose nedalyvausiu. Nedalyvausiu. Tai šitaip, pelė, kalbatės su manima, ne? O aš vat bijau, kad jums gali prireikti citramono nuo galvos skausmo. Nu, okei. Okay. Bandykit. Bandom. Nu, nusiraminkim, vis dėlto vasara yra. Labai norėčiau, žinokit, aš jūs taip pat atidaužyčiau kraujį išliaudžiotumėt čia. To, kai gausi namajūną smūgį. Namajūną smūgį? Namajūną... Kaip tu kalbisi? Kaip kinų panda nuvirsi. 1 minutė 38 sekundė? Yra toks kraštas Lietuvoj tėvynė, kur kožnas kaimas skamba kaip daina, kur Marcinkonys, Kukiškės, Merkinė ir žinoma gražioji Varėna. Cikrinė Lietuvos aukštaitė, per amžių amžius pjauna grybą čia, nes baravykų visa čia beskaičiaus, gali grybauti dieną ir nakčia. Apsidairai ir gera dušoj daros, kai kašikais ir sietkom nešinim. Į grybų šventę, kaip į grybų karą, čia suvažiuoja seniai ir jauni. Ir nutyla kurtiniai ir lūšys, kada pakvimpa dideliu karu. Kai dzūkų kaimai dėl samanės mušas, kuri geresnė glūko ar žiūrų. Šis kraštas dalia Tamulevičiūtę, mums davė tais senais gerais laikais. Čia net Vitalija Mockevičiūtė be kelnių lakstė Nedzingės laukais. Skambara, kadalių puikiai žinom, Čiurlionį krėvę daug šviesių žmonių. Atsimenam aputį iš Zervynų, miškinį Joną iš Marcinkonių. Čia dzūkija, čia kaimo šunys loja, baidariams plaukiant rytą vakare. Palei puvočius, puodžius ir perloja, žiūrėt spektaklio Margionių teatre. Ir dzūkams tu dabar pavydi, tai leisk merkiu išplauk blogoms mintims. Įsitaisyk merkinės piramidei ir tavo siela greit nusiramins. Ačiū visiems žiūrėjusiam, tad šiandien tokios buvo dviračio žinios. Tad visus nežiūrėjusius kviečiame pasižiūrėti mumis LRT mediatekoje. Bei dar kartą sveikinam visus su prasidėjusią vasarą. Ir visuotinė vakcinacija. Iki rytojus.